Labas rytas, rūpiučio 18-ąją, trečiadienį. Metas apžvelgti, kas rašoma šios dienos spaudoje. Respublikos publikacijoje Guggenheimo aferos ėmėsi prokurorai rašoma, kad skandalingai pagarsėjęs vadinamasis Guggenheimo muziejus, kuriam net buvo numatyta vieta šalia sostinės Baltojo tilto, maitintas pinigais skirtais Vilniui propaguoti užsienyje. Toks politikos veikėjų sumanymas labai sudomino prokurorus. Verslo žinių publikacijoje kova čekiais rašoma, jog kavinių restoranų, kurie manipuliuodami čekiais slepia nuo valstybės pajamas, skaičius auga. Tai konstatuojanti valstybinė mokesčių inspekcija ragina taisyti įstatymą, siūlydama griežtos atsakomybės dokumentais laikyti ne tik fiskalinius, bet ir iš ankstinius čekius. Lietuvos viešbučių restoranų asociacija teigia, kad tokia tvarka vis didesnių svorių užgrius legaliai veikiančių kavinių pečius, o dirbančių šešėlyje net nepalies. Gyventi Lietuvoje yra gana gerai, teigiama dar vienoje verslo žinių publikacijoje. Gera čia gyventi ar visgi nelabai, pasak specialistų, priklauso nuo to, kokiu mastu į Lietuvą žiūrima. Viso pasaulio kontekste Lietuva yra patraukli šalis, o štai daugumoje ES šalių gyventi yra geriau. Pirmajame Lietuvos ryto puslapyje pasakojama apie Alytaus rajono daugų gyventojus, kurie nebeturi ramybės. Pavyzdžiui, visos kapinės prie ežero, o jame taip riaumoja vandens motociklai, kad nebegirdėti žodžių prie kapo duobės. Maudantis ežere taip pat jų reikia saugotis, tačiau kai ežerą paliko didžioji dalis paukščių, daugiškių kantrybė trūko. Jie kreipėsi į aplinkos ministeriją su prašymu čia uždrausti vandens motociklus. Taigi rašinys motociklų įkaitai ir paukščiai ir žmonės. Vilniaus diena pradedama publikacija gripas sukrovė turtus. Tūkstančiai vakcinų nuo pandeminio gripo veikiausiai supus sandėliuose. Lietuvai jų neprireikė. O farmacininkus gripas išgelbėjo nuo pasaulį supurčiusios ekonominės krizės. Lietuva vakciną išleido apie 1 000 000 litų, o pavyzdžiui prancūzai net 3 milijardus litų. Taip pat Vilniaus dienoje perspėjama, jog sukčiai sugalvojo naują būdą, kaip pasipelnyti net nepakylant nuo kalėjimo gultų. Darbo ieškantys žmonės nesusimastę nurodo savo bankų kodus ir asmeninius duomenis darbdaviais apsimetusiems nusikaltėliams ir tampa greitųjų paskolų vartotojais. Rašinys sukčiai aukas vilioja darbu. Šiandien atsisveikinu, geros jums dienos.